Sveiki, esu Aidas Baškys, gydytojas odontologas. Laisvalaikiu patinka užsiimti ir genealogiją. Genealogiją aš susidomėjau 2000 metais, tai man 15 metų buvo, o kaip įvyko, važiavom su tėvuku į Šiaulius, nuvežė į Šiaulių senasias kapines prie Tolkšos ežero ir ten palaidoti mano prosenelį. Ir aš klausiu tėvo, ko jie užsiėmė. Mes žinojom, kad jie buvo bajorų iš bajorų, mėlynas kraujas, bet daugiau nieko nežinau. Tai tėvo klausiu tuo metu prie kapo, kuo jie užsiėmė. Tėvas irgi negalėjo nieko doro pasakyti daug, kadangi gimęs 1943, tai per Wehrmachtą, po kurio metais apie bajorystę, kaip žinia, niekas nekalbėjo ir buvo. Bet taip. Tuo metu kažkoks ir nusivylimas atėjo ir tokia ir taip, o paskui tada po pusmečio man skambina teta Nijolė, tėvo pusseserė. Ir sako, Aidai atvažiuok. Aš atvažiuoju pas tetą Nijolę, jin man duoda pundą dokumentų. Oho, sakau, kas čia? Aš pradėjau skaityti. Tai yra ranka rašyti caro laikais kirilica dokumentai, mano protėvių. Ir man taip įdomu pasidarė, aš pasiėmiau tos dokumentus namuose, verčiausi juos šalia žodyną pasidėjęs. Ir visus perskaičiau ir kas toliau skambinu Nijolei, norėčiau dar. Prasidėjo mano tas nagrinėjimas visos informacijos, genealogijos. Susiradau savo tėvo šaką visą, mamos šaką ir taip toliau. Ir paskui užsakymai pradėjo plaukti. Žmonių iš pašalies, Aidai padėk. Tai aš esu gal per savo tą tokį stažą, sakyčiau, esu padaręs per 200 su viršum genealogijų. Toliau buvo 2006 metai ir mes, aš tada studentas buvau Medicinos universiteto Kauno ir nusprendėm steigti genealogų draugiją. Vystėm tą genealogiją, kaip mes skaitmeninti pradėjom knygas metrikinės, kad visuomenė galėtų prieiti prie tų dokumentų. Ir tuo metu dar nebuvo skaitmeninima. Nebuvo, kaip sakyti, dar nebuvo nei finansavimo duota, tai mes iš savo pačių intencijos ir savo pačių noro tuom užsiėmėm, kad šviesti visuomenę. Genealogija veža tuo, kad tai yra kaip darbas detektyvo. Tai tiesiog surandi ir norisi dar, kas ir kodėl mirė, kiek vaikų turėjo, kodėl tie vaikai mirė, kodėl visą tai ir atliepia tą modelį, gali žiūrėti to ilgo periodo Lietuvos gyventojai. Čia yra neišsemiami aruodai archyve, tu gali ieškoti ir visą laiką bus dar ką surasti, nes tikrai baigėsi metrikinės knygos, prasideda senieji aktai, ten gali ieškoti. Yra vienas momentas, kas yra gan sudėtinga, kad pas mus Lietuvoje, kai vyko apyrašų formavimai, tai buvo gan blogai padaryti jie, tai labai nedėkinga surasti tą dokumentą, ko tu ieškai. Nėra, kad tu atsiversti vardą pavardę ir ten bus viskas parašyta, deja, ten reikia tiesiog knygą imti ir gal tu rasi, gal nerasi. Būna genealogijos, kurios stebina tiesiog. Pavyzdžiui, galiu paimti močiutę, tai dabar šitą 105 metų mano mamos mama. Tai buvo gan netikėta, kad jinai eina irgi iš bajorų per kelintą šaką. Apie tai giminiai niekas nekalbėjo, niekas nežinojo. Tai man archyve suradus buvo tikrai didelė nuostaba. Kitas atvejis buvo irgi gan įdomus apie mano prosenelius, kurie yra Vilniečiai, jie gyveno Vilniuje. Deja, 21 metais, 1900, jie turėjo pabėgti, nes čia Lenkų okupacijos metai ir prasidėjo badas. Tai jie išsikėlė pas mano prosenelės giminės į kaimą prie Kavarsko. Ten Vilnietis prosenelis Stasys Varanavičius, tuo metu Stanislav Voronovič, nebuvo pratęs gyventi Dūminėj Gryčioj ir tiesiog numirė. Mano seneliui tuo metu buvo tik tai pusę metų. Tai tokia ta istorija. Ir kas buvo įdomu, archyve irgi nebuvo sufonduoti šitos bylos, atsitiktinai aš užsakiau, nes nežinojau, kas ten yra, ten pasirodo pasų kortelės buvo 1916 metų. Tai įsivaizduojat, aš pamačiau nuotrauką savo prosenelio, kurio nėra matęs net mano senelis. Tai buvo wow, tai čia buvo tikrai labai įspūdinga. Nusprendžiau odontologu būti dar 8 klasėje, aš manau. Taip pat galvoju apie mediciną, labai domino neurochirurgija, bet paskui paskaičiavau, kad truputėlį per ilgai reikėtų mokytis. Taigi nusprendžiau tapti odontologu. Čia gyveno seneliai. Tas langas buvo močiutės odontologinis kabinetas. Tas didysis kambarys. Yra nuotraukos, tėvukas užaugo čia. Čia va močiutė odontologė. Tėvo mama. Čia močiutė lagerį su tautiniais rūbais.
Apsispręsti, manau, be abejo turėjo įtakos tai, kad mano močiutė, tėvo mama, buvo gydytoja odontologė. Prie odontologijos buvo ir mano senelis, tai jis buvo neeilinė asmenybė. Ir karo aviacijos leitenantas, ir lietuvių kalbos mokytojas. Ir kai vedė mano močiutę gydytoją odontologę, tai jisai tapo dantų techniku. Matys iš meilės. Palinkėjimas būtų kolegoms, tai darykite tai, kas patinka. Vadovaukite savimi. Tai yra nuostabu. Tai yra gyvenimo balansas.